dainų šventė. Mini jau šiemet 100 metų. Vilko akmenė. Very
praleiskim tas mašinas. Kai ilga eilė, galima ir pašokti, ir padainuoti. Tiesiai prezidentui, palangais.
gerai, kad dar Giedrius ten kažkur bus norėjęs žaisti tą vaikų žaidimus. Dabar gi tas folkloras jau į folkšoką, a ne? Aš tai dar pasimėkiu. Thank you.